Tai šiuo metu gyvenu labai gerai, džiaugiuosi motinystę, džiaugiuosi sugrįžusi į futbolą. Nelabai ilgai džiaugiausi, kaip ir esu minėjusi jo viename interviu, kad tas futbolas niekada nebuvo iš mano gyvenimo niekur dingęs ir aš jau būdama ir su dideliu pilvuku, jau visai prieš gimdymą dar su žadėtiniu žangliruodavau tą kamulį ir spardydavau. Tai tiesiog tokia gyvenimo kasdienybė, kai gyvena kartu du futbolininkai. O dabar tai lankau treniruotės kiekvieną dieną ir mėgaujuosi tą futbolą ir labai smagu, kai tu turėjai tokią pertrauką ir tu sugrįžti su dviguba energija, su dvigubu noru ir tada ir sekasi galbūt net geriau, atrodo, kad turėtų būti viskas sunku, viskas kitaip, bet man kažkaip viskas pozityviai labai ir labai dabar didelis noras yra toliau dar žaisti. Tai taip galbūt, kaip ir sakau, kad reikėjo gal tos pertraukos vis tiek, tiek daug metų ir tos vasaros visos UEFA čempionų lygos būdavo ir tų atostogų mažai, tai tikriausiai reikėjo to tokio tarpo didesnio, kad tu pasilgt to futbolo ir iš naujo viską kaip ir pradėt. Tai kai aš sužinojau, kad aš laukiuosi, buvo iš tikrųjų baisu ir buvo baisu, kokia bus reakcija į tai. Ir pati galvojau, kaip tai praneš, nes žinom, neštumas yra sudėtingas dalykas, tu negali iš karto visiems atskleisti to, kadangi daug rizikos yra prarasta vaikelį ir taip toliau. Tai labai buvo sunku galbūt tą laiką išlaukti, kai tu gali jau pasakyti, kas tai yra. Tai teko ir tokio balto melo, kad su sveikata turiu problemų, kad negaliu atvykti į rinktinę, kad negaliu jau eiti treniruotas. Bet galbūt treneris jau šiek tiek nujautė, kas šie yra ir dėl ko visa tai. Tai va tas galbūt buvo. O po to pajutau tokį kaip ir atsipalaidavimą. Sakau, gal reikėjo tos pertraukos nuo to futbolo, nes jau tiek metų žaidžiu ir buvo tas ir nuovargis. Tai balandžio pabaigoje aš pagimdžiau ir rugpjūčio mėnesį pradėjau treniruotis su Šiaulių sporto gimnazijos komanda. Tai tos mergaitės, aišku, nėra tokio lygio kaip Gintros žaidėjos, jos yra silpnesnės ir fiziškai. Tai man buvo, galbūt pats tas pradėti vėl viską naujai. Tai labai esu dėkinga, kad mane priėmė į tą komandą. Nėra taip, kad tu ateini ir gali jau žaisti ir pasitikėjo ir trenerį, ir to žaidėjos priėmė. Tai manau, kad man buvo pats tas pradėti ten žaisti po tos pertraukos. Ir tai buvo praėję 3 mėnesiai, po 4 jau pradėjau žaisti tą lygoj. Aišku, buvo labai sunku. Jau daug kartų esu sakiusi, kad fiziškai buvo sunkiausia, vis tiek tie technikos dalykai, tai kas liečia kamuolį, nėra taip dar sudėtinga, bet kai tu nesportuoji taip ilgai vis tiek, neštumas yra toks dalykas, kad tu negali savęs apkrauti fiziškai, tai buvo sudėtinga labai fizinių darbų viską. Tai man visi sakė, kodėl tu taip greitai, kodėl tu taip skubi, bet aš jau tik pagimdžiusi, kažkai man jau buvo tas noras kažką daryti, toksai kaip, vis tiek, ir tas pilvas jau nebėra, toks lengvumas gal kūne atsiranda ir norisi to fizinio aktyvumo. Tai tikriausiai dėl to ir beprotiškai buvau pasilgusi to futbolo, aš eidavau su tokiu entuziazmu, su tokiu pozityviu tas treniruotės, tai sakau, manęs paklausė, kas tau buvo smagiausia, tai man absoliučiai viskas buvo smagu. Nuo paprasto apšilimo iki smūgiavimo į vartus visko labai buvau pasilgusi. Tai kaip dar žaidžiau pačioj pradžioje už Šiaulių sporto gimnaziją, tai ta rutina tokia būdavo, kad aš išeinu į treniruotę, kartais ją ne iki galo net padarau, nes jam reikia eiti į treniruotę, tai žodžiu, vienas išeina, kitas grįžta ir tada taip keičiamės. Šiuo metu mes turime auklę, kuri mums padeda, tai dabar jau lengviau suderinti, o savaitgaliais turim rungtynės, dažniausiai jos skirtingom dienomis, tai jisai būna vieną dieną, aš būnu kitą dieną, labiausiai trūksta to laiko dabar kartu, bet viskas ateityje dar. Kaip ir sakau, tas futbolas su mumis visur, tiesiog ir vaikelį kartu važiuodavomės į rungtynės ir jisai važiuodavo ir labai smagu, kad ir jisai mane palaiko ir aukoja savo laiką dėl manęs, galima sakyti taip. Aš kaip sakau, tai vaikai turi pasirinkti tai,
ką jie nori. Ir aš iš savo patirties, kaip pradėjau, kaip atėjau ir pasakiau mamai, kad aš žaisiu futbolą, jis sakė, nu gerai, pabandyk savaitę ir tu mesi. Tai jeigu ji norės, tai ir žais, o jeigu ji nenorės, ji pasirinks kažką kitą, tai aš manau, kad mes ją palaikysim, bet mano sužadėtinis tėtis tai nelabai nori, kad ji žaistų futbolą, nes mato, kaip moterims tai yra sudėtinga, tai jis tai nenori, bet aš sakau, kaip ji norės, taip ir bus. Ji nuo 3 mėnesių jau su manim kartu į rungtynes, namuose pastoviai mato per televizorių futbolą, tėtis žaidžia, mama žaidžia, tai mes tiesiog gyvenam to futbolu, pas mus jisai kiekvieną dieną su mumis. Tai aš kaip pateikiau dokumentus stoti, dar nesilaukiau tada, bet kaip įstojau, sužinojau, kad ir laukiasi. Nu, aš manau, kad man dar ir geriau, kad taip atsitiko, kadangi suderinti būtų ir futbolą, ir mokslus galbūt sunkiau, negu kad dabar aš namuose galiu pabūti su vaikeliu ir tuo pačiu mokytis. Ir dabar jau nebėra paskaitų, tai vat tą laiką išnaudoju treniruotėm. Aš pati asmeniškai ir dėstytojai paskatino po bakalauro baigimo, kad nu, bandyk stot ir mokytis dar. Ir studijuoju matematiką, tai man tai yra labai įdomu. Ir tiesiog norėjau. Tai tie stereotipai buvo, aišku, visada. Anksčiau galbūt tai pastebėdavom labiau nei dabar. Dabar jau galbūt žmonės vis tiek mato daugiau tai. Ir nebėra tokio, kad tu žaidi futbolą. Tai anksčiau tikrai tai būdavo, kaip įmanoma, kad moteris žaistų futbolą. Taigi čia vyrų sportas. Dabar jau yra tikrai pasikeitę. Ir matau, kad žmonės žiūri kitaip į tai. Ir kartais netgi pasidžiaugia, kad va, žaidžia ne tik vyrai, bet ir moteris. Bet visokių žmonių yra ir jų visada bus visokių. Tai čia mažiausiai reikia kreipti dėmesį į tuos, kurie kalba apie futbolą aplamai negražiai ir žiūrėti į viską pozityviai ir klausyti nuomonės tų žmonių, kurie yra pozityvus tuo futbolo atžvilgiu. Tai didžiausias dabar tikslas ir svajonė, kad visi būtume sveiki, visi būtume laimingi ir kad vaikelis svarbiausia auktų sveikas ir laimingas. Kas liečia futbolą, tai aišku, norisi toliau dar jį žaisti. Neaišku, kiek čia sėksis man jį žaisti, kaip čia gausis toliau viskas. Bet dabar gyvenu šią akimirką ir man viskas gerai, kaip yra dabar. Tai didžiausia svajonė ir šiais laikais manau, kad visų didžiausia svajonė yra svarbiausia būti sveikiems ir laimingiems dabar.